Marijampolės apskrities vyriausio policijos komisariato kriminalinės policijos organizuoto nusikalstamumo tyrimo skyriaus pareigūnai surengė sulaikymo operaciją nukreiptą prieš cigarečių kontrabandos gabenimą. Automobiliu į Lenkijos Respubliką vyko sugyventinių pora, kurie pareigūnams deklaravo, jog vyksta į Varšuvą poilsiauti bei pateikė viešbučio apartamentų rezervacijos dokumentus. Apžiūros metu visureigio dugne buvo aptikta slėptuvė, kuri buvo prikimšta kontrabandiniais rūkalais. Organizuoto nusikalstamumo tyrimo skyriaus pareigūnams atlikus kratą su gyventinių gyvenamajame name taip pat buvo rasta įvairių rūšių kontrabandinių rūkalų. Visos operacijos metu pareigūnai aptiko apie 2500 kontrabandinių rūkalų pakelių. Visureigis bei kontrabandiniai rūkalai saugomi Marijampolės apskrities vyriausiame policijos komisariate.